Andrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki, atsiprašom, kad vakar neįvyko laida, bet užtat šiandien daugiau temų bus. Ja. Žiūrėkit, visai neplanuota toksai bus mano piktas rantas. Štai, tiketa pradėjo platinti bilietus, kad sezono pradžios atidarymo koncertas, kurį rengė Lietuvos nacionalinė filharmonija. Ir solistas Nikolajus Luganskis fortepijonas ir Lietuvos valstybinis simfoninis orkestras diriguoja Gintaras Rinkevičius. Na ir toliau rašoma, koks nuostabus pasaulinio garso pianistas yra Nikolajus Luganskis, kaip jisai tenai buvo kindervurdas nuo vaikystės ir panašiai, kaip jo džiaugiasi Paryžius, Tokijas ir daugybė kitų miestų, vis tai būtų labai gražu. Wunderkindas. Bet yra vienas paprastas dalykas, kad tas Nikolajus Luganskis prieš 5 metų koncertavo ne bet kur, bet Donetskė, Donetsko liaudės demokratinė respublikoje. Kutėl jisai ir šitai paprašoma, jog ten aišku publika šaukė bisų ir labai džiaugiasi, kad toksai pasaulinio garso artistas neišsigando atvykti į Prokofjevo kompozitoriaus toksai ir garsus tėvynę. Peter Vilkas. Šiais sunkiais ir pavojingais laikais ir nekreipdamas dėmesio galimas negatyvias pasiekmes savo tokiam žingsnių ir padovanojo Donetskiečiam ten koncertą lelelė tralelė. Paprašiau šnekant, jisai yra toks pat vatnikas, kaip ir tie, kuriem uždrausas įvažiavimas į Lietuvą, tai yra tam Gazmanovui, Kirkorovui. Tik tai tie, kad šitie du pastarieji yra tokie galbūt plačiau žinomi, kadangi yra popso atlikėjai. Bet aš priminsiu, kad dar tais laikais, kada na, pas mus nebuvo tokio griežto valstybinio požiūrį iš tos visus su Kremliumi bendradarbiavančius muzikantus. Buvo atvykęs į Kauną koncertuotis, jie atvežė toksai Romanovas, skandalingai pagrasėjęs bankininkas, kuris dabar slapstosi nuo Lietuvos teisingumo Maskvoje. Toksai Gergijevas, irgi pasaulinio garso, tenai Peterburgo Beros Marijos teatro vyriausias režisierius ar kažkas panašaus. Jis koncertavo tuo metu, kai Rusija dobėjai buvo. Vienu žodžiu, kai Rusija užpuolė Gruziją ir gruzinai pabėgo iš tos pietinės Osetijos dalies, kur ten buvo gruzinų kaimai. Tai Gergijevas atvažiavo ten koncertuoti ir jisai koncertavo ten to Cchinvalo berods centriniai aikštėj, o gruzinai, kurie buvo tuo metu suimti, jie buvo suvaryti tokius metalinius gardus ir tupėjo aplinkui. O tai vat, aš tą dalyką iškapščiau, ten kartu su Užkalniu mes pakėlėm skandalą. Tautiškas ir patriotiškas Kauno jaunimas tenai surengė protesto akcijas šitą dalyką, beje, gruzinai visam pasaulyje rengė prieš Gergijevą tuo metu tuos dalykus. Aš labai gerai atsimenu, kad na, pas koncertas vyko, bet bent jau na, kaifas buvo sugadintas. Ir Gergijevų, ir visiems tiem, kurie įkvietė, ir toksai likščiau tarp progresyvios inteligencijos labai populiarus Leonidas Donskis, tada rašė pas save Facebook'e, ach, maždaug atvyksta pasaulinio garso režisierius, o mes čia dirigentas, čia toksai kontekstas, maždaug mes kaip negražiai sutinkame. Supras, kad na, šiaip bereikalo tie visi protestai būtų. Na tai, ar taip pat aš tada atkreipiau dėmesį, kad Rusija, kuri iki tol siūsdavo koncertuoti į Lietuvą visokom tam per vasario 16, per kovo 11, per vasario 23, tai sovietinės armijos dieną ir panašiai visokius tam tokius savo popsinius atlikėjus. Kadangi ir tai vis tik tai išsiliejo skandalų seriją, prie kurios aš nemažai ranką pridėjau, nes stabiliai apie tai rašydavau. Bet tada pakeitė tą savo taktiką ir pradėjo siūsti būtent visokius tokius Gergijevus, tenai, kitokius ten aš jau nesiminu pavardžių, to, būtent ten būt, klasikinės muzikos atlikėjus, kurių užstojėjų visados Lietuvoje atsirasdavo. Žinai. Va, Jezus Marija, taigi čia rusiška klasika, čia nekoksai ten šlikštus popsas, brantė, o čia jie grožia, tenai Čaikovskis, Rachmaninovas, lelelelelelė. Tai lygiai tas pati Rusijos minkštoji gale projektuojama į mūsų
supuvusios inteligencijos, kurią, kaip jie labai teisingai pavadino, Vladimiras Ulyjanovas Bukšnelis Leninas smegeninis. Inteligenščina, jis sakė. Nu, ne, gnilaja inteligenščina. Jis taip pasakė, inteligenščina irgi, man atrodo. Ne, supuvo inteligeškos, vienu žodžiu. Labai teisingai pasakė, iš tikrųjų yra visi tokie absoliučiai bestuburiai, absoliučiai prisitaikėliai, ir kadangi, nu, jiem jau įkalta į galvą, kad vat, klasika reikia žavėtis, tai, nu, tai vat irgi dabar atsiuntė va šitą vat Luganskį, nu, ir niekas atkreipdėmėsi nepypt. Jeigu nebūtų vat, žmonės iškapsę čia, kaip esu, per kontaktą su ukrainiečiais, ja. Tai nebūtų nemenkiausio triukšmelio. Vat pažiūrėsim, ar įtrauks mūsų mylimą užsienio reikalų ministeriją iš tą Luganskį nepageidautinių sąrašus, kaip Gazmanovas su šituo Kirkoro, ar ne? Pagal viską turėtų. Pagal viską turėtų, bet čiagi klasika, pasaulinis garsas, ajajajajai. Vat žiūrėsim, žiūrėsim. Tikrai bus įdomu. Vat čia parantinau. Nes man tai yra tikrai jautri tema, nes... Per daug nesigrydamas pasakysiu, kad turbūt pirmas žiniasklaidoje pakėliau apskritai savo laikų šitą temą, kaip Rusija pradėjo daryti savo tą būtent minkštąją įtaką per rusiškus serialus, rusiškus, rusakalbius žaidimus, muzikas ir kitus dalykus šitą dar buvo. Ja, to 2004 ar 5 metais pirmą didelį tekstą rašiau apie tai. Taip, kad, kai sakoma, sena meilė nerudyja. Gerai, grįžtam dabar prie vokiškų reikalų, tiesiog, arba prie europinių reikalų. Bet kartu tiesiog ir rusiškų reikalų, nes man labai patiko vieno rusų komentatoriaus pastebėjimas, nu, po tų vadinamųjų dūmos rinkimų. Tad tiesą sakant, tie tikrieji rinkimai, kurie lems Rusijos ateitį, tai vyks Vokietijoje po 2 savaičių po dūmos rinkimų. Ir iš tikrųjų mes puikiai žinom, kad Vokietija yra geriausia Rusijos sąjungininkė ir partnerė Europos Sąjungoje, kadangi Vokietija yra ir, na, centrinė kertinė